prabilai apie futbolą, tai kodėl tu vartuose stovi? Nes aš dabar mačiau, kad tu registruotas kaip vartininkas. Na jo, aš buvau vartininkas. Tai nemokėjai žaisti. Ger, nu, tai kokia yra vartininkų istorija? Tu esi storas, tu eini vartus. Arba ar, ir dar griūni. Ui, seniai, tu nematėjai manęs muletą, ne, man, aš turėjau muletą visų pirma, pridėkime. Lemba, reikės, galėsi, Dominikai galės įdėti. Gal pratęs muletas Dominikas plus? Dominikas įdės nuo to. Muletas plus, tas toks plus 5 kg nuo vidutinio svorio vaiko, žinai, kur taip toks buvo biški burbuliukas. Bet ne, su vartais buvo kitas dalykas. Nebijodavai griūt dar. Nebijodavau griūt, turėdavau reakciją greitą. Ir kažkaip, nu, suprasdavau tą visą vartų stovėjimą dalyką. Nelabai kas norėdavo eiti, bet man patiko, nes aš atsaugodavau, taip visai nemažai. Ir tas kažkaip sužavėjo ir mane tiesiog vis laik statydavo, pasitikėdavo ant vartų. Tas kažkaip išaugo iki pati galo, žinai, ir tipo vartininkas, kol nesusiknisau nugaros. Ir tada sakau, ikėni, šiandien nėra ateities ir tipo išėjau lauką. O tai palaukti nugaros, susiknisait per fulę? Jo, pas manęs yra per daug išsigaubęs ir pasisukęs dešinysis diskas. Skamba blogai ir čia yra, aš čia kaltinu šiek tiek Lietuvos futbolo sistemą. Važiuojam, čia galim, atidarom šitą knygą. Man nepatiko, iš tikrųjų buvo toks momentas, kada treneriai labai labai taip per šono žiūrėdavo, kai tu pasakydai kažką, kad man skauda, dar kažką, tiesiog nekreipdavo dėmesio, buvo toks etapas, kada tiesiog eik žaisk ir viskas, žinai. O kad mūsų aikštė, kad tu krenti ant cemento, literaliai tu krenti ant cemento, ten yra ant tiek sutrypta, ir tu tiesiog krenti, ir tiesiog, ir kitas dalykas buvo, ilgą laiką, kol aš treniravausi, nebuvo vartininko trenerio, kur tu visas technikas kritimo mokydavais iš to vieno trenerio, kurisai yra pijokas. vidury treniruočių būtų, jis pamėsdavo mums kiškės, tipo, tai va, apsivarykit, spirkit, o aš einu mamai vaistų pirk. Ir jis pasiema kažkieno dviratį ir išvaro gert. Tipo vaikų. Taip, ir mes jau žiūrim, jau pusantros valandos praėjomės valgyti, jau norim, mes jau, tipo, kur treneris yra. ir jis laik būtų jokinga. Aš pamanau, todėl mes dviračius pasistatydavom toliau. Kad kai treneris norės eit gert, neimt mūsų dviračių. Nes ten būtų tokia ruletė gaudo, žinai, tipo rusiška, kur tipo nežinai, kieno dvirką paims. Ir tu gausi į tą kaboką, pasiimtą dvirką savo. O tai, tavarsime, jis čia tiek dažnai tai darydavo, kad jūs netgi jau saugotis, kad nepaimtų dviračio? Buvo, momentas buvo, turėjo treneris tą juodą etapą savo gyvenimą. Čia yra įspūdingai, bet čia, žinai, čia visi, aš irgi esu iš miestų, nu, tu iš Gargždų, aš iš Telšių, tai maždaug tam amžiui, vat paauglystė, ankstyvoj, ja, atėjo treneris, kaip dabar atsimenu, man pirmasis treneris, linkėjimai, tikiuosi nesiklaus nieks, tai pamesdavau kamuolį, žinai, žaiskit ir sen pareina, nu, raudonas, nes, nu, tiesiog ta dozė gauta ir važiuojam. Kazys atrodo per grajus. Ne, tai Kazys, tai dėl kitų priežasčių jis tampa visiškai raudonu, tarsime, bordinį pamelinavusiu. Galimai. Bet jisai, ne, čia tiesiog buvo ta tokia labai labai skurdi futbolo kasdienybė, kada vaikus treniruodo. Bet paskui pasikeitė, paskui labai stipriai pasikeitė. Dėl to man, aš gerbiu ir myliu, tipo, Gargždų klubo banga, nu, tipo, vis tiek priklausai Tigro ekipai. Žinai, vieną kartą buvęs Tigro ekipai, vis laikę esi Tigro ekipai. Bet tai treneris tai griūt mokindavo jūs realiai girtas būnumas ir nukrisdamas. Žinavo šitai. Jis tiesiog nukrisdavo, netyčia sakydavo, man tai va taip reikia krist, kur, žinai, jis bandydavo pateisinti, savo, kad netrodytų kaip turnelis čia dabar prie vaikų kritis. Kur tiesiog nukrava, tai krenta, kur kamuolys treneris, tiesiog nukritai ką tik. Ne, tai paskui atsirado vartininkų treneris. Ir jisai daug taip išmokė, daug treniruodo, nes yra daug technikų, iš kurių tie kritimo momentai, tu turi taisyklingai nukristi, tu turi nukristi taip tokiu laiveliu, kai nukrenti, tu iškart greit atsistoji, kada koja, kokia kaip yra padėti, visą kitą. Tai jo, šitas buvo, bet šitą reikėjo išlaukti, kad ateitų tas dalykas. Bet jau susigadinau nugarą ir paskui tiesiog pasakiau treneriui, sakau, viskas, aš metu tipo. Ir vartininkų būdo trūkumas, aš žaidau per 3 komandas ar 4, per skirtingus metus. O čia jau, kai suvarėjai nugarą ar prieš dar? Aš kai susivariu nugarą dar gal kokį pusmetį ar metus. Ai, okei, okay, tai čia... Jo, bet realiai čia į tą patį sueina viskas. Okei, okay, 3 komandos. O kodėl 3 komandos? Tipo, nes nėra vartininkų. Nėra vartininkų, tai tu žaizdai už savo metus. Ten amžiaus grupės tipo skirtingas net? Jo, būdo tas. Okay. Už savo metus, už metais jauksinesnius. A, tai sukčiaudavot. Senatis normaliai. Jo, tai šitas manos dar bangelė būdo, nu žodžiu, ten skirtingos tos kategorijos būdo, okay. Ir paskui lygo, žinai, tai jo, reikdo žaisti. Ir kartais, žinok, nu, tu nebenorėdai, aš tai yra momentų, kur aš tiesiog nejau varžybos, treneris kamino teik ir aš bijodavau atsiliepti, tai tipo, mama ar tėvas atsiliepdavo, sakydavo, nenori eit žaisti, sako, tiesiog nenori, pavargęs, yra pervargęs. Jis tiesiog tu nenori įtampas, belikiek, nor tu stovi, prasileidė tos golus, tau kniso proto. Lema, čia pat žiauriausia, aš kaip visai pagalvoju, tu būna tikrai kliurko, kur prasileidė, nu prastesnė, žinai, galėt laikyti
10 sudėtingų spyrių, bet vieną prastą prasileisi ir tada nušakė. Jo, yra tas, labai kirsdavo psichologiškai tą tokį, kurį prasileisdavo blogus golus. Ir yra tokį buvo daug. Bet tik gynėjai kalti vis tiek buvo. Nu, jo, bet kai prasileidi kokį 7 išėlės, jau žinai, per važinės. Nu, blogiausia, esu ar 20 palėdė. Čia 20 norim, tai? Einas, o čia per vienas ar žinot, arba 4 komandos? Čia prieš tos jaunesnius, kai žaidėm, žinai. Kai spyrė, taip ir reidojau, nesvarbu buvo. Pirmą kelinę dar pamanu, taip atvariau, gerai ten pagyrė, gerai, vėl, tik 8 du. Tik du buvo, ir paskui, na, 20. Kažkiek ten buvo. Galbūt, kad tavo nugarą tiesiog varžo, o tai yra treneris sulaužė. Ir ten, ne, ten buvo, ten baisu buvo, ten baisiausiai yra, kada tu prasileidi ir paskui turi važiuoti. Kokių kulių ten, nežinau, į garžus autikų, dar 2 valandas ir toj gėdos autikės, tai kur nieks nenori šaltai sėsti, kur tipo, kad sėsi susirksta lyga negabumo. O tu buvai kietas, tipo, bahuras tarp visų savo bendramžių ir panašiai. Nu, prasme, prieš 20 prasileisdamas ir po. Nes, nu, tas yra klausimas, žinai, kai tu prasileisi 20 bankių, žinai, tave gali labai, nu, užspausti kampą ir tyčias iš tavęs yra spjaudinti ant tave, žinai. Ne, nu, tai nieks taip nenori, nes neturi pasirinkti. Rinkiau, nėra kito vartininko, tai tu tiesiog... Bet realiai ir šiaip nėra vartininko, kaip supratau. Tu supranti, pavyzdžiui, yra buvę varžybių, kur aš žiauriai nenorėjau žaist ir mane pastatė žaist ir aš moralo 7 minutę raudono kortelę gavau. Vartosi būdavo. Jo, bet specialiai, aš tiesiog išbėgau ir dėjau pat katą. Čia kaip per FIFA, kur, žinai, jau pradedi draugelį. Absoliučiai, aš sakau, aš tiesiog nenoriu eiti tas varžybį, man net nereikėjo žaist, nu taip, aš neturėjau žaist. Bet 7 minutės pabuvai dar. Jo, prasidėjo, pirmą ataką, aš bėgu tiesiai, taip, išeinu, sakau, treneriui duok raktą, bet čia jau buvo, čia jau į karjeros galą buvo, pasakykim, taip, žinai, kur. Vau, bet tu čia, blem, čia, galvoji tik apie save, man tai? Jo. Ar galvoji apie tą jaunuolį, kur iškrištą idėjas, taip, what the fuck, man, what the fuck, kur žai toks, sveiki mes, komandą, jo, ir jau dedas, dalis išeino, jo, krašto gnės jau piršinės dedas, ja, žinai, kad jis dabar vartas. Ta maikė per ilgą manos, kokiam suknelė būna, žinai, apsimanos, susikričioja. Okay, man visai linksma. Turi būti liūdniau kažkodėl čia, aš galvoju, žinai, mes per linksmai čia, va? Jau, prasileidau 20 įvarčių, žvengiam visi. Blinkas, blinką važiuojam, žinai, tipo, vaikų, sėdi vienas, žvengi. Vaikų futbolo lygos blogiausias mačas istorijos, žvengiam visi.